Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje penktadienio žinios. Laidos pradžioje pristatau naujienas trumpai. Staiga atšalę orai benamių į nakvynės namus dar neveja. Iš pareigų traukiasi pirminės sveikatos priežiūros centro vadovė. Marijampolės skautai šventė skautijos įkūrėjo gimtadienį. Šiomis dienomis turime progą prisiminti, ką reiškia tikra žiema. Sinoptikams ir toliau prognozuojant žiemos speigus medikai primena, kaip gintis nuo šalčio ir pataria, ką daryti su šalus. Atėję šalčiai sunkių išbandymų metas žmogaus organizmui. Jei oras labai atšala ir pučia stiprus vėjas, patariama be reikalo neiti į lauką. Tačiau jei vis dėl to einama, reikia nepamiršti pasisaugoti ir šiltai apsirengti. Labai svarbu, kad neitume į šaltą orą, į šaltą lauką, tik įsimaudė po dušu vonioje ar tik įsiplovė galvą, tai irgi turėtų praeiti tam tikras laikas. Kai einame į lauką, atviras kūno vietas reiktų patepti riebesniu kremu, kurio sudėtyje nėra vandens. Ir aišku, tinkamas, patogus, šiltas apsirengimas. Būtina pridengti galvą kepurę, geriau, kad kepurė dengtų ir ausis, veido dalį, aišku, būtinas šiltas šalikas, pirštinės, kurios geriau, kad būtų vilnonės ir tai būtų kumštiniais pirštiniais, galbūt net dvigubo sluoksnių. Viršutiniai rūbai geriau, kad būtų neperpučiami vėjų, o visi kiti rūbai turėtų būti gerai sugeriantys prakaitą, praleidžiantys orą, tai aišku, visada geriausia tai yra vilnoniai rūbai. Ir patariame rengtis rūbus keliais sluoksniais. Labai svarbu batai, kad batai nebūtų per daug aptemti, kad galėtume apsiauti šiltas vilnonės kojines, galbūt net dvejas kojines. Ir labai svarbu, kad galėtume pajudinti batuose pirštus, tai būtų tinkamo dydžio tokie batai. Marijampolės visuomenės sveikatos biuro specialistai patarė, esant šaltiems orams vartoti kaloringesnius maisto produktus, nesilaikyti dietų, nevartoti alkoholinių gėrimų, vengti kofeino. Labai svarbu, kad būtume pavalgę. Maistas tai vis dėlto yra energija, kuri leidžia kūnui gaminti šilumą. Ar ne tai, kad būtų sotus maistas, šiltas maistas, kaloringas. Tas šaltasis metų laikas tikrai nėra tinkamas laikas laikytis kažkokio dietų ar kažkokio mitybos apribojimų. Jeigu tai yra rytas, tai geriausia angliavandeniai, tai visos mūsų košės, šiltos košės, jas galime pagardinti vaisiais, galime uogų, būtina šilta arbata. Jeigu tai yra pietus, tai aišku šilta sriuba ir baltyvingas kažkoks maistas, tai ar mėsos patiekalai, ar žuvies patiekalai. Ir riebalo to galim tikrai truputį gauti daugiau negu šiltųjų metų laiko. Sušalimo simptomai – šiurpulys, kūno temperatūros sumažėjimas, mieguistumas, sąstingis, sulėtėjusi širdies veikla ir kvėpavimas. Sušalus reikia kuo greičiau eiti arba nukentėjusi įnešti į kambario temperatūros patalpą. Nušalusių vietų trinti nerekomenduojama. Rekomenduojama, jeigu taip į atnešusi į patalpą, tai reikėtų atšildyti rankas, pradėti nuo temperatūros. Iš paprastos, paskui ją šildyti. Jokių būdų negalima, kad būtų karštas vanduo. Išlėto. Tai būtų duoti jam gerti skysčių, šiltų, bet ne karštų. Tai būtų pagrindiniai. Nu, toliau, reiškia, pasiunkis reikia žiūrėti. Reikėt gali ir į gydymo įstaigą. Nesisteng patiems visokių tepalų dėti ir įtrinimų ir visą kitą, nes gali sužeisti, tai dar blogiau būtų. Gali būti infekcijai užnešti. Vaistai šiuo atžvilgiu nelabai reikalingi. Nerekomenduotina vaistų naudoti, nes tai yra, nu, neveiks. Jie, tam specialių vaistų taip jau ir labai nėra, kad nerekomenduojame duoti alkoholio. Jei sušalusi vieta net gauna jautrumo, bendra būklė negerėja, reikia nedelsti ir kreiptis į gydymo įstaigą. Kol kas Marijampolės greitosios pagalbos stoties medikai dar nebuvo kviesti gelbėti sušalusiųjų. Tačiau atėję šalčiai nuo sinoptikų greitai nesitrauks, todėl medikai ragina būti ypač budriems. Laikinosios nakvynės namai Marijampolėje visada pasirengę priimti kelias dešimtis neturinčių kur pernakvoti žmonių. Nuolatinių gyventojų čia yra visada, tačiau paspaudę šaltukas daugiau benamių į nakvynės namus dar neveja.
Atšalę orai, kur gyventi neturinčius asmenis, priverčia greitai sukti galvas, kur saugiai ir šiltai pernakvoti. Marijampolėje panašu, benamių nėra daug, nes laikinosios nakvynės namuose per šalčius jokio antplūdžio nesijaučia. Tai yra 21 vieta, šiai dienai yra 16 vietų užimta. Yra nuolatinių gyventojų, kurie gyvena pastoviai. Žiemos metu jų gyvena truputėlį daugiau, šaltojų metų laikų gal rudenį, o vasarą mūsų gyventojų truputėlį sumažėja. Kol kas mes nejaučiam jokių pokyčių, žinokit, ateina gal vienas kitas asmuo, bet tikrai ne dėl šalčių papuola pas mus į nakvynės namus. Nejaučiam tokio šalčio, mes nejaučiam. Per 16 šios įstaigos gyvavimo metų specialistai sako, buvę vos kelios žiemos, kai paspaudus šaltukui nakvynės namus užplūsdavo norintys šiltai pernakvoti. Darbuotojams yra tekę benamiams papildomus guolius kloti net ant grindų. Tačiau pastaraisiais metais situacija kitokia. Ar tai reiškia, kad Marijampolėje labai sumažėjo gyvenamosios vietos neturinčių asmenų? Ko gero ne. Specialistai svarsto, kad galbūt išgerti mėgstantys asmenys bijo griežtos nakvynės namų tvarkos. Kitus gal priglaudžia draugai ar pažįstami. Tačiau šalčiai dar nesitraukia. Sinoptikai perspėja, kad termometro stulpelis leisis dar žemiau. Todėl visi neturintys kur pernakvoti kviečiami nerizikuoti gyvybę ir pasinaudoti nakvynės namų paslaugomis. O matantys ar žinantys tokių žmonių, prašomi nelikti abejingais ir juos nukreipti į šią įstaigą. Darbuotojai tam sako pasiruošę, prireikus prie 20 esamų gali įrengti ir mažiausiai 10 papildomų nakvynės vietų. Seimo nario Dainiaus Gaižausko biuras informuoja, kad iš pareigų traukiasi Marijampolės pirminės sveikatos priežiūros centro vadovė Regina Čiuplevičienė. Praėjusių metų spalį Seimo narį kreipėsi 50 centro darbuotojų dėl vadovės galimų viešųjų ir privačių interesų derinimo pažeidimų. Į šią informaciją buvo reaguota nedelsiant, atlikta daugybė veiksmų. Pagal pateiktą informaciją pradėtas išsamus centro veiklos auditas, sakė Dainius Gaižauskas. Audito rezultatai turėtų paaiškėti kitą savaitę, tačiau jau vakar įstaigos darbuotojai buvo informuoti, kad centro vadovė vyriausioje gydytoja Regina Čiuplevičienė šalių sutarimu pasitraukė iš užimamų pareigų. Konkursas pirminės sveikatos priežiūros centro vadovo pareigoms užimti bus paskelbtas netrukus. Tęsiasi skautijos šimtmečio renginiai. Šį kart Marijampolės skautai minėjo organizacijos įkūrėjo gimtadienį, žinia apie organizaciją skleisdami visuomeniai. Vasario 22-ąją viso pasaulio skautai mini skautijos įkūrėjo Robert Baden-Powellio gimtadienį. Jis buvo karininkas, jis ypatingas yra tuo, kad jis pirmasis įkūrė organizaciją jaunimui ir kad ši organizacija yra labai populiari ir viena populiariausių visam pasaulyje. Pasaulio skautų įkūrėjo gimtadienio proga organizuojami žygiai, rengiamos šventės, organizuojamos parodos. Marijampolės skautai šį kart šią progą minėjo savaip. Mes darom mini sueigą ir norim paskleisti žmonėm, kad mes esam skautai. Štai norim paminėti tai, kad mes esam būtent šios organizacijos nariai ir kad mums tai yra smagu. Šventės proga jaunimas ruošė ir apklausą, ką žmonės žino apie skautus. Negirdėjusio apie šią organizaciją, skautai sako, nesutikę nei vieno. Žino, bet yra kaip toks stereotipas, kad skautai pardavinėja sausainius. Ir daug kas mums tai pasakė, bet nu, bent jau Lietuvoje, tai tikrai skautai jų nepardavinėja. Mes tiesiog stengiamės dėti gerus darbus, ten einam pas senelius, kažką jam padedam, šiaip stovyklas kuriam. O mieste dar žmonės žinojo mūsų įkūrėją, Robertą Baden-Powellį, apie jį ten žinojo daug. Paskui kiti net pasako, kai jų giminės važiavo skautų stovyklas ir padalijos prisiminimais apie jas. O dviems mažiesiems skautams ši šventė tapo dviguba. Jiems buvo užrištos pirmosios skautiškos kaklaskarės, liudijančios, kad nuo šiol jie jau tikrieji organizacijos nariai. Einam į žygius, įvairius žaidimus žaidžiam. Einam į visokius, kaip neseniai buvom žvėrelių pažiūrėti, apkeliaujam beveik, apkeliaujam viską ir būriuojam, dar plaukiojam.
Kraštotyros muziejuje susirinkę Marijampolės skautai gamino skautišką atributiką, kurią vėliau dalino gatvėje sutiktiems marijampoliečiams, taip skleisdami žinią apie savo organizaciją. Lankėsi ir prezidento Kazio Griniaus memorialinėme muziejuje, kur gilino ir praplėtė žinias apie Lietuvą. Telefoniniai sukčiai, naudodami banalius jau metų metais pasakojimus pramanus, dar vis sugeba pasipelnyti iš patiklių gyventojų. Vakar vakare 85 marijampolietei paskambino nepažįstamas vyriškis, prisistatęs Kauno finansinių nusikaltimų skyriaus pareigūnum. Apsimetėlis informavo, kad moteriai pensija buvo išmokėta padirbtomis kupiūromis. Vėliau į senoliais namus atvykęs nepažįstamas jaunuolis apgaulės būdu iš moters išviliojo daugiau nei 600 eurų. Prieš keletą dienų nuo pagal analogišką braižą veikusių sukčių nukentėjo ir 89 Igliaukos kaimo gyventoja. Jai taip pat telefonu buvo pranešta apie neva padirbtais banknotais išmokėta pensija, o į namus atvykęs apsimetėlis finansų skyriaus darbuotojas, paėmęs 350 eurų, įsinešė juos patikrinti ir žinoma negrįžo. Pareigūnai primena pareigą rūpinti senyvo amžiaus tėvais, seneliais ir giminaičiais, aiškinant jiems apie telefoninius sukčiavimus ir nuolat primenant nepasitikėti įvairių institucijų pareigūnais, bankų ar socialiniais darbuotojais prisistatančiais žmonėmis, kurie bando įvairius reikalus su jumis tvarkyti telefonu. O sulaukus telefoninio pranešimo apie į nelaimę patekusius artimuosius, padirbtus pinigus ar panašiai, nedelsiant skambinti bendruoju pagalbos telefonu 112. Marijampolės pataisos namuose sulaikyti draudžiamų daiktų permetimą įvykdė asmenys. Apsaugos specialistui pastebėjus permetimą buvo skubiai patikrinta teritorija ir rasti 5 paketai. Jų viduje buvo 12 mobilaus ryšio telefonų su SIM-kortelėmis, įkroviklių antgalis ir 2 pakeliai su mėlėmis. Apie nusikaltimą nedelsiant informuoti policijos pareigūnai, netrukus netoli pataisos namų sulaikė 2 permetimą įvykdžiusius asmenys. Jie bus nubausti administracinė tvarka. Laidos pabaigoje kviečiu susipažinti su renginiais Marijampolėje. Žaidimų sporto mokyklos salėje šį šeštadienį 16 valandą nacionalinės krepšinio lygos varžybos. Sūduva Mantinga susitiks su Jonavos komanda. Sekmadienį 13 valandą Akvilės moterų krepšinio lyga Marijampolės žaidimų sporto mokykla Vilniaus Kamanė. Marijampolės žaidimų sporto mokyklos salėje vyks Lietuvos vyrų tinklinio čempionato varžybos. Šeštadienį 13 valandą Sūduva susitiks su Vilniaus Gedimino technikos universiteto komanda, o sekmadienį 13 valandą Sūduva žais su Kelmės Etovis komanda. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkoju už dėmesį ir visiems linkiu jaukaus savaitgalio. Nesušalkite! Gilią istorinę praeitį turinti Mokolų progimnazija, prieš 110 metų išaugusi iš Mokolų pradinės mokyklos, išugdė nemažai mokslo švietimui kultūrai nusipelniusių žmonių. Ši mokymo įstaiga, išsaugojusi senasias tradicijas ir vertybės, daug dėmesio skiria švietimo naujovėms, šiuolaikiniam ugdymo procesui, infrastruktūros gerinimui, kabinetų bei aplinkos modernizavimui. Moksleiviečiai įgyja ne tik mokslo žinių, bet ugdomi ir jų bendravimo, savivertės, pasitikėjimo, saviraiškos, kūrybiškumo įgūdžiai. Progimnazijoje dirba aukštos kompetencijos ir kvalifikacijos pedagogai. Pamokų metu moksleiviai skatinami ne tik įsisavinti žinias, bet ir eksperimentuoti, kurti. Mokykloje vyksta robotikos užsiėmimai, kuriuose lavinama moksleivių vaizduotė, kantrybė, gebėjimas iš smulkiausių detalių sutverti veikiantį mechanizmą. Kūrybiškumui ir vaikų artistiniams gebėjimams padeda atsiskleisti lėlių teatras. Daug dėmesio skiriama moksleivių muzikiniam lavinimui, kurį ugdo puikūs šios srities specialistai. Mokykloje veikia šokių būrelis, kuriame išmokstama ne tik šokio žingsnelių, bet dalyjamasi ir puikia nuotaika. Erdvėje mokyklos sporto salėje pamokų metu ir po jų aktyviai sportuojama. Apie moksleivių aukštus sportinius pasiekimus byloja daugybė puikių apdovanojimų. Pertraukų metu vaikai šioje mokykloje nenobodžiauja, turi daug smagių užsiėmimų. Vieni savo rankų miklumą bei reakciją mėgsta pademonstruoti žaisdami stalo futbolo žaidimą, kiti stalo tenisą. O kai kam patinka tiesiog smagiai pastraksėti.
Visada moksleivių laukia ir jauki nedidelė mokyklos biblioteka, kur jaunimas atranda ramių užsiėmimų ir, žinoma, daug įdomių knygelių. Mokolų progimnazijoje mokymo procesas organizuojamas taip, kad moksleiviai įgytų ne tik daug žinių, bet ir išaugtų visapusiškais, kūrybingais, savimi pasitikinčiais žmonėmis. Ne tik mokytoja mums padeda, bet ir kiekvienas darbuotojas mus supranta. Mes džiaugiamės, kad atsižvelgiama į mūsų ir mūsų tėvų pasiūlymus, išklausoma nuomoniai, su mumis tariamasi. Kviečiame naujus mokinius prisijungti į mūsų bendruomenę. Progimnazijos administracija maloniai kviečia būsimų moksleivių tėvelius dalyvauti atvirų durų popietėje, kuri vyks kovo 7 dieną, 17.30 min. Mokolų progimnazijoje adresu Mokyklos gatvė 5. Mokolų progimnazija laukia jūsų. Smalsu, ką reiškia būti tikru riteriu? Geriau pamatyk tai per televiziją, nes dabar užsisakę Seagate TV ir internetą renkiesi dovaną. Viesat kanalų grupę arba dvi bet kurias kitas teminės kanalų grupės visam sutarties laikotarpiui. Seagate – visada kažkas naujo. Informacija apie savaitgalio orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, snigs. Pūs pietryčių krypties vėjas, jo greitis 6 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys 12 laipsnių šalčio. Šeštadienis bus debesuotas be kritulių. Vėjas šiaurės rytų iki 10 metrų per sekundę. Dienos temperatūra 8 laipsniai šalčio. Sekmadienis bus giedras be kritulių. Pūs šiaurės rytų krypties vėjas 6 metrų per sekundę greičiu. Dieną termometras rodys 9 laipsnių šalčio.